Nu ką, chebra, pabandom čia mes. Pirmą žvejybą. Šiais metais, aišku, nenuleda. Dar anksti biški ledui, bet vis tiek savyža. Pasiėmiau ir blizgutę, bet manau, kad šiandien jos nelabai. Staigiai aš jį susirašiau. Pabandyti pamirkyti avižą. Tai va, jamam, ką mes šį turim daž. Avižėlė. Čia turi slėkų kažkiek tai dar. Ir dzikų dar iš seno. Koks skirtumas. Esmė tame, kad šios dienos mano tikslas, kad ir nepagausiu aš to žuvies, bet bent jau su marmiškiu pamarmylins, kaip sakant. Nu ką, bandom. Nu, tiltelė, ten toliau jau matosi. Toj pusėj dar nelabai nesjodoji. Anoj pusėj jau ten tolomoj užsnygta kaip ir yra. Ledas, bet įtari ten tas ledas, tai ne kažką. Tai va, ribalkę darysim šiandien nuo tilto. Ką bandom? Ką pirmu reik susirašė? Kaip sakant, ir aukštį, ir gylį. Ir šitą gylę ne kažką matau. Net dugnus matosi. Na, bet nesmė, pabandysim. Nu, liek kaip ir dugnus. Na jo. Pabandam. Nu, kaip ir dugnus, gerai. Dėsim toj kažką ant avižos. Ir bandysim pagauti laimykį. Kadangi aš šinai nieko daug ir neturtumą savo ir ne, kaip sakant, ir nereikia, tai va. Dėsim mūsės lervas dvi ant kabliuko. Ir bandysim ant mūsės. Va, porą dzikelių. Ir į trasą. Kišenė šilumo šiandien turim minus 6. Galgi atėjo jau žiemą po biškį. Nu ką, pabandom pirmą toj pusėj. O po to perėsim į kitą pusę. Pasiemo. Balalaika. Mirka. Pirmi akordai, kaip sakant. Pirmi bandymai. Nebemoku netelktis, kaip čia. Oho. Kažkas tai čia man. Ne kažką. Ne, ką toj susitvarkysim, chebra. Kažkaip tai čia man. Nu va. Žinot, kaip sunku pradėti. Pereiti ant žemynio režimo. Ką, pabandom? Kad šitas du... Ai, nu va, dugnas yra. Arba reiks pasimt kitą balalaiką ten, na. Avižu didesnė, nes su šitą kažkaip tai man, arba šitą tikrai jau
kaip sakant, atpratau. Na niekas, svarbu pabandyti. Nebus tų rezultatų. Na nieko, chybra, jokia veiksma. Aišku, ši labai ir nesitikė kažką tai. Pabandom perėti kitą pusę. Šitoj pusėj nieko. Nesusipins ši man. Nu ką, pabandom. Kitoj pusėj. Perėsim. Čia nai pavėsim. Na, čia gylis toks pat. Nieko čia nesiskiria, aišku. Būtų smagu pamatyti jėmimą. Sargelę. Linktelėjimą. Arba reiks avižą kitą užsidėti. Ten yra užrišta mano jau. Na dar čia pabandam ir eisiu. Pabandysiu ant kitos avižos. Kol kas nieko. Kažkaip įdomi čia ne aš. Atrodo, tokios rovės ir nėra, bet... Ne, reiks matomai eiti pasimtą na avižėlę. Na, žymiai sunkesnė. Gerai, bandam ant kitą balalaiką. Pasimsim kitą balalaiką. Su didesnė avižą. Pabandam ant šitos. Egzotika. Ха-ха-ха, хебра, хебра, турим лаймики, весай не шпытно. Ай, кто саудар не текет, и чекит плоя мон. Тайва, хе-хе, отсадарю, савежа, но. Ка, не живес? Живес? Pirma šiais metais, yes, ant avižos, kad ir nenuleda, bet turim laimykį, galim sakyti, žvejybą jau įskaityta, žuvį turim nuo tilto. Nu ką, chebra, nieko, vienas žuvinas ir daugiau jėmimų nėra. Gavau informacijas, kad šinai kažkoks veiksmas buvo, aiškiai, kaip visada užvakar.
kaip sako, visų galų neapšyksi, bet buvo veiksmas, pagava. O šiandien vienas žuvins, na ir pofik, nu. Bent jau avižą pamirkiu, jėmimo pamačiau, aišku, gaila, kad neužfiksau su kamera. Tai va, nežinau, čia naidar. Manau, važiuosi dar prie vieną leptelę. Ten irgi jodoji. Prie sodą. Dar ten pabandysim. Tai va, tokiu mano bus ta šiandieninė turbūt ir žvejyba. Nu, einam pažiūrėti, chebrytė, kokią situaciją prie to leptelė. Čia irgi juodosios iš balos ištakas. Nu ir ką, turim situaciją tokią. Galim bus pabandyti. Nu ir ką, ir čia nieko. Nieko chibra nėra. Nu, nesvarbu. Pabandėm. Nėra, tai nėra. Lauksim pirmą ledą. A, kaip sakant, kas laukia, tas ir sulaukia. Va tada jau bus kiti reikalai. Nu ką, chebra, nei žvyba, nei uodegos. Varau namo.